Didėjantį mokslininkų susidomėjimo profesinio perdegimo sutrikimu lengva suprasti. Per gana trumpą laiką vakarų visuomenė patyrė daugybę ekonominių, technologinių ir socialinių transformacijų, kurios turėjo įtakos darbo sąlygoms bei sudarė palankę terpę sumažėjusiam atsparumui stresui. Nors egzistuoja skirtingi perdegimo sindromo požiūriai, dauguma autorių sutinka, kad tai yra reiškinys turintis konkrečią etiologiją ir simptomus. Perdegimas yra reakcija į ilgai trunkančius nuolatinius emocinius ir tarpasmeninius stresorius darbe ir pasižymi šiais 3 komponentais. Tai dvasinių jėgų nebeturėjimas ir nuovargis, kurį sukelia darbas. Kai bendraudami su kitais žmonėmis nebepajėgime vykdyti keliamų reikalavimų, jaučiamės nualinti. Emocinį išsekimą lydi depresija, bejėgiškumas, beviltiškumas. Emocinis nuovargis neleidžia blaiviai mąstyti, kritiškai vertinti aplinkybių, tinkamai spręsti kylančių problemų. Šeima, draugai, kolegos tampa dar vienu reikalavimų šaltiniu, bet ne užuojautos ar supratimo prieglobsčiu. Todėl nenuostabu, kad daugėja ir daromų klaidų darbe, prastėja santykiai su aplinkiniais. Emocinis išsekimas laikomas pačiu pavojingiausiu signalu, kadangi patiriamas nuolatinis nuovargis, apatija ir depresija priveda prie rimtų fizinių negalavimų, migrenos, padidėjusio kraujospūdžio, chroniško nuovargio. Antrasis komponentas pasižymi ciniškų požiūrių į darbą ir į savo darbo objektus, abejinga ir atbukusią reakciją į tuos žmonės, kuriems tarnaujama ir kuriais rūpinamasi. Neretai jį lydi ir vienatvė, kai žmogui tampa sunku užmegzti normalius kontaktus su aplinkiniais. Į juos pradėjus žiūrėti kaip į daiktus, nenuostabu, kad pasireiškia cinizmas ir abejingumas. Neretai depersonalizacijos palydovai yra ir savęs menkinimas bei nevisavertiškumas, kuris ilgainiui gali peraugti į agresiją bei neviltį. Tikriausiai ir savo darbe galėtumėte rasti kolegų, kurie yra itin priekabūs ir agresyvūs. Nereikėtų iškart pulti teisti šių kolegų. Pagalvokite apie giliau slypinčias priežastis. Gal kolega susiduria su problemomis namie, darbe ir nebesugeba jų efektyviai išspręsti. Visiškai tikėtina, kad jūsų kolegai pasireiškia perdegimas, o neigiamos emocijos yra tiesiog žmogaus gynybinė reakcija, kenkianti visų pirma perdegusiam asmeniui, o tada ir bendrai atmosferai darbe. Galiausiai trečiasis komponentas, kuris susijęs su kylančiu jausmu dėl savo nekompetencijos profesinėje sferoje, pripažinimu, jog nesiseka darbas, sumažėja pasitikėjimas savo jėgomis, sugebėjimu sėkmingai dirbti. Sumažėjusi energija lemia tai, kad žmogui pasidaro labai sunku dirbti, atitinkamai ir pasiekti buvusį produktyvumą. Neretai sumažėjusi energija prisideda prie nusivylimo ir nesėkmės jausmo dėl profesijos pasirinkimo. Kai žmogus sunkiai randa kelius ir būdus, kaip spręsti darbe kylančias problemas, su kuriomis tenka susidurti, apima bejėgiškumas, kuris gali peraugti cinizmą, neigiamą požiūrį ne tik į aplinkinius, bet ir į save, darbą ir apskritai pasaulį. Kai kuriems perdegusiems asmenims darbas tampa nebeįdomus, nebekeliantis džiaugsmo. Jie tampa neryžtingi, jų produktyvumas smunka ir jų darbas ima prastėti. Jie gali net nebesirūpinti, kad reikia gerai atlikti užduotį ir jos pradedamos atlikti tiesiog mechaniškai. Šie žmonės gali bodėtis arba jaustis išnaudojami. Profesinių pasiekimų sumažėjimas pasireiškia perdėtų savikritiškumo atsiradimu, ypač kai tai susijęs su savo paties gebėjimu padėti žmonėms. Nenuostabu, kad blogai apie save galvodami iš tiesų pradedame prasčiau atlikti savo darbą. Tai gali pasireikšti bandymais nusimesti atsakomybę, atsiriboti nuo kitų. Vengti darbo pirmiausia psichologiškai, o vėliau ir fiziškai, kol galiausiai susilpnėja arba net išnyksta profesinė motyvacija. Tačiau gali pasitaikyti ir taip, kad patiriantis perdegimą pradeda dar labiau stengtis, ypač jei darbas yra intensyvus, sunkus, reikalaujantis daug jėgų ir stresinis. Tokie žmonės bando laviruoti tarp daugybės funkcijų ir procesų, pasiduoti daugybei besikeičiančių ir reikalaujančių daugybės jėgų situacijų įtakai savo pačių gerovės ir sveikatos sąskaita. Neretai perdegimo sindromas siejamas ir su asmenį lydinčiu kaltės jausmu, kuris vaidina ypač svarbų vaidmenį šio sindromo įsigalėjimui.
Su perdegimu ir nuovargiu siejami įvairūs asmeniniai, kultūriniai, asmenybiniai bruožai ir charakteristikos. Svarbu vaidmenį atlieka ir organizaciniai veiksniai. Individualios savybės gali būti susijusios su perdegimu, tačiau jos nėra tokios ženklios kaip kultūriniai, asmenybiniai bruožai ir charakteristikos bei organizaciniai veiksniai. O tai rodo, kad perdegimas yra labiau socialinis, o ne individualus reiškinys. Kai kurie mokslininkai teigia, kad jaunesni žmonės turi didesnę riziką perdegti nei vyresni. Amžius susijęs su darbo patirtimi, todėl perdegti labiau linkę karjerą pradedantis ir darbo rinkoje bandantis įsitvirtinti asmenys. Ilgesnį darbo stažą turintys asmenys labiau atsparūs perdegimui. Jie jau susipažinę su darbo reikalavimais, įvairiomis situacijomis, o įgyta patirtis leidžia jas spręsti greičiau ir efektyviau. Dauguma tyrimų atskleidžia, kad moterų galimybė perdegti kur kas didesnė nei vyrų. Jos jautriau reaguoja į įvairias stresinės situacijas, patiria didesnės psichologinės kančias nei vyrai. Vienas iš perdegimo rizikos veiksnių yra ir kultūriniai skirtumai. Viename tyrime, kuriame buvo lyginami gydytojai Nyderlanduose ir JAV, pastebėta, kad vyresnio amžiaus gydytojai JAV pranešė, kad gali labiau kontroliuoti savo darbo aplinką nei jų jaunesni kolegos. Tuo tarpu Nyderlanduose šis skirtumas buvo mažiau pastebimas. Europos darbuotojai paprastai linkę pasižymėti žemesnių išsekimo ir cinizmo lygių lyginant su panašiais pavyzdžiais Šiaurės Amerikoje. Kai kurie perdegimo, o ypač cinizmo aspektai labiau priimtini būtent šioje kultūroje dėl orientacijos visuomenės spaudimo aukštesniems pasiekimams, kuris asmeniui kelia daug įtampos ir streso. Asmenybiniai bruožai yra dar viena rizikos veiksnių grupė, reikšmingai prisidedanti prie perdegimo rizikos. Kompulsiniai asmens bruožai, ypatingai jei juos lydi ir kitos charakteristikos, pavyzdžiui, pernelyg kontroliuojamos emocijos, poreikio atsipalaiduoti ir mėgautis gyvenimu slopinimas arba tiesiog jo nebuvimas, ypatingai padidina asmens pažeidžiamumą, sumažina jo atsparumą depresijai, alkoholiui, psichikos sutrikimams ir savižudybėms. Reikėtų įvertinti ir tai, ar darbo krūvio ir nuolatinio nuovargio situacijų kartais nesusikūrėme patys, sutikdami padėti, prisimdami daugiau įsipareigojimų ir panašiai. Žmonės, kurie buvo psichologiškai sveikesni paauglystėje ir jaunystėje, tikėtina, kad pasirinks tarp asmeninių santykių nereikalaujančių profesijų susijusių su pagalba žmonėms stresinėse situacijose, todėl jie žymiai labiau įsitrauks į darbą ir juo mėgausis. Taip pat ir asmenys išgyvenę mažiau stabilią vaikystę ar paauglystę įvardinami kaip mažiau atsparūs profesiniam perdegimui. Tokios asmenybės charakteristikos kaip ištvermingumas, susidedantis iš įsipareigojimo, kontrolės bei iššūkių siejamas su geresnėmis susidorojimo galimybėmis. Tyrimais nustatyta, kad atsparumas itin svarbus veiksnys efektyviai susidorojant su neigiamomis aplinkybėmis. Jei asmuo sulaukia paramos ir palaikymo iš kolegų, šeimos narių, jie yra kur kas atsparesni perdegimui. Tyrimai taip pat rodo, kad dvasingi, tikintis asmenys pasižymi geresnę empatiją, mažesnę depersonalizaciją ir patiria mažesnį emocinį išsekimą. Tyrimai atskleidžia, kad perdegimas stipriai susijęs su ilgomis darbo valandomis ir įsipareigojimais, kuriuos dar tenka atlikti ir namuose. Per didelis darbo krūvis, nepakankamas darbuotojų skaičius darbui atlikti iki nurodyto termino sukelia įtampą ir stresą. Vadovybės, kolegos, klientai neretai kelia prieštaringus poreikius laikui. Šios ilgos darbo valandos neretai ir lemia sutrikusį namų gyvenimą. Per didelis darbo krūvis, sutrikęs namų gyvenimas ir šeimyniniai įsipareigojimai, kančia, žemesnis pasitenkinimo darbo jausmas, neturint pakankamai išteklių darbui atlikti ir sukelia perdegimą. Vienas iš tyrimų atskleidė, kad onkologų patiriamas su darbu susijęs stresas kyla dėl organizacinių pareigų, konfliktų, tenkančios atsakomybės, klientų pobūdžio. Atitinkamai tai didina klaidų tikimybę ir asmens požiūrį į darbą bei savo pasiekimus. Tam tikrų profesijų atstovams perdegimas būdingas labiau. Kitoje šio kurso dalyje mes taip pat turėsime galimybę susipažinti su perdegimui palankiomis profesijomis. Kova su lėtinėmis ligomis sergančiais, nepagydomais arba mirštančiais pacientais, tokiomis sąlygomis, kai trūksta vilties,
sudaro tinkamas sąlygas perdegimui plėtotis. Nauji moksliniai tyrimai atkreipė dėmesį į emocijas darbe kaip kintamuosius. Pavyzdžiui, reikalavimas, kad būtų rodomos ir slopinamos emocijos darbe, reikalavimas būti emociškai empatiškiems ir nustatė, kad šie emociniai veiksniai sudaro ir ženkliai prisideda prie perdegimo tikimybės. Taigi apžvelgėme su perdegimu ir nuovargiu susijusius įvairius asmeninius, kultūrinius, asmenybinius bruožus ir charakteristikas bei organizacinius su darbu susijusius veiksnius. Aptarėme, kad perdegimas nėra vien tik stresas, tai yra kur kas daugiau. Yra žmonių, kurie laikas nuo laiko gali susidurti su dideliu stresu darbe, bet darbinis stresas nebūtinai reiškia, kad šiems asmenims gresia profesinis perdegimas. Tam tikrų kategorijų asmenys ir profesijos yra ypač jautrus profesiniam perdegimui. Dažniausiai tai žmonės, kurie yra labai atsakingi ir motyvuoti, turintys aukštus standartus ir idealistinį atsidavimą savo darbui. Ši sąlyga labiau būdinga verslininkams, vadybininkams, versle, švietime, sveikatos priežiūroje ir kitur, mokytojams, socialiniams darbuotojams, sportininkams. Yra daugybė įvairių situacijų, kurios gali sukelti perdegimą. Tarp dažniausiai pasitaikančių perdegimo priežasčių skiriamos šios. Nebūtinai tai yra susiję su realiai tenkančiu darbo krūviu. Tai gali būti susiję ir su netinkamais laiko valdymo įgūdžiais, ypač planavimo, pirmenybės teikimo ir delegavimo įgūdžių stoka. Dirbate vis sunkiau ir sunkiau ir nesvarbu, kiek laiko taip dirbate, pažangos vis tiek nematote. Bet kaip galima matyti pažangą, jei nežinote, koks turi būti jūsų galutinis tikslas? Tikslas yra būtinas norint tinkamai atlikti darbą. Bejėgiškumo jausmas, negalėjimas kontroliuoti ir keisti situacijos ženkliai padidina perdegimo riziką. Ar jums tenka atlikti užduotis, kurias įveikti yra neįmanoma dėl reikalingų išteklių stokos? Jei trūksta reikalingų išteklių darbo užduočiai atlikti, tikėtina, kad susidursite su perdegimu. Tam, kad darbuotojas tinkamai jaustųsi, turi dėrėti jo ir darbovietės vertybės. Jei jos ženkliai skiriasi, ilgainiui jums darysis vis sunkiau ir sunkiau atlikti užduotis ir darbą, jūsų netenkins jūsų vykdoma veikla. Įvertinimas ir palaikymas, kolegų, šeimos narių, vadovybės labai svarbus perdegimo prevencijos būdas. Jei neegzistuoja pripažinimo ar skatinimo galimybės, ilgainiui tai gali atvesti prie nepasitenkinimo darbu. Dėl visų šių perdegimo priežasčių svarbu yra ne tik jums tenkantys ar jūsų patiriami išoriniai veiksniai, bet ir kaip juos reaguojate, kaip juos interpretuojate, ką sakote savo ir kokių veiksmų imatės reaguodami į šiuos veiksnius. Galiausiai svarbu suprasti perdegimo riziką asmeninėje ir darbo situacijose. Tapus perdegimo auka gali būti nelengva susidoroti su problemomis. Ir šios sąlygos neišnyks per vieną dieną. Galbūt negalėsite susitvarkyti su perdegimu savarankiškai. Jums gali tekti imtis ir drastiškų pokyčių tiek savo požiūryje, tiek gyvenimo stiliuje. Tačiau prisiminkite, kad kur kas geriau yra užkirsti kelią iš anksto, neimtis veiksmų problemai įsisenėjus.